Labą dieną, Lietuva. Sakoma, kad savos bėdos, kaip ir savi marškiniai, yra arčiausiai kūno, tačiau kartais yra labai sveika ir netgi privalu atsitraukti ir pamatyti didesnį paveikslą. Į valdžią Afganistane grįžo viduramžių metodais valdęs Talibanas ir kas laukia moterų ir mergaičių, sunku net numanyti, galima tik įsivaizduoti remiantis istorinę patirtimi. Ir dėl to iš dalies atsakomybę turi prisimti europiečiai, taigi ir mes. Apie tai kalbėsime laidoje iš karto po naujausių žinių, kurias parengė Eglė. Sveika. Labą dieną. Taip, žinias mes taip pat pradėsime nuo Afganistano temos, o taip pat iš lietuviškų temų toliau tęsis pandemijos tema, kalbėsime apie galimybių pasą, nes šiandien restoranai ir kavinės patys gali nuspręsti, ką daryti su klientais, kurie neturi galimybių paso. Nuo rugsėjo 13 dienos atskiri reikalavimai jiems bus taikomi, turės būti taikomi privalomai, o nuo šiandien restoranai gali apsispręsti patys, ką su jais daryti. Taip pat be abejo kalbėsime apie migrantus, bus ir daug kitų temų. Mes taip pat paliesime pandemijos temą, bet kalbėsime apie karštąją liniją, kuri šiomis dienomis sulaukė ir 20 tūkstančių klientų skambučių, iš kurių aišku nemaža dalis piktinasi, na, kodėlgi jiems reikia dabar mokėti už testą. Tokia tvarka įsigalioja nuo šiandien, išimtys yra padarytos tik tiems, kurie skiepytis negali dėl medicininių priežasčių, taip pat nėščiosioms. Tačiau laidoje kalbėsime ir su akušeriu bei ginekologu atstovais, kurie sako, kad vis dėlto nėščioms ir maitinančioms moterims būtų saugiau netestuotis, o skiepytis. Taip pat pasidomėsime, kokia situacija su migrantų srautais yra kaimynės Lenkijos pasienyje. Ir dar daug kitų temų aptarsime laidoje, tad likite kartu su LRT, dabar žinios. Tūkstančiams afganų stengiantis išvykti iš šalies Kabulo oro uoste. 10 dienų Afganistano kontrolę perėmė talibai sostinėje Kabule chaosas. Visi komerciniai reisai atšaukti, evakuojami tik amerikiečių ir sąjungininkų diplomatai bei bendradarbiai. Ambasadų bent jau kol kas neplanuoja uždaryti Kiniją ir Rusiją. Pasaroji pranešė apie ketinimus susitikti su talibo atstovais ir netgi svarstyti naujosios vyriausybės pripažinimą. Rytų Europos studijų centro vadovas, politologas Linas Kojala. Labą dieną, Lietuva studijoje. Sveiki. Sveiki. Linai, ką reiškia toks Rusijos ketinimas susitikti su talibo atstovais ir užuomina į tai, kad priklausomai nuo to, kaip ta naujoji vyriausybė elgsis, galbūt ją ir pripažins? Iš ties, tai turbūt rodo, kad Rusija nori kalbėtis. Nepaisant to, kad Talibaną laiko teroristinė organizacija, kuri yra uždrausta Rusijoje, akivaizdu, kad nenorima uždaryti durų. Ir pakartoti tos scenarijaus, kuris buvo 96-2001 metais, kai talibai valdė Afganistaną, bet realiai buvo visiško parijo statuse, tai yra, buvo ignoruojami, niekas tarptautinėje bendruomenėje su jais nesikalbėjo. Tai bus turbūt įdomu stebėti, ar šita Rusijos laikysena negali tapti plačiau priimtina norma ir kitose vakarų šalyse, kurios taip pat turbūt nenorėjo nustumti Talibano atgal į užmarštį. Kalbam apie tai, kad vakarų šalys galbūt galėtų pripažinti naują Talibano vyriausybę, mainais į tai, kad jie įtvirtintų bent kai kurias demokratijos normas, bet ar kokie nors ženklai rodo, kad tai būtų talibų tikslas? Nėra jokių ženklų, kad tai būtų talibų tikslas, ypatingai kalbant apie labai jautrių žmogaus teisų klausimus ar moterų teisų klausimus, nes jie yra vienas iš religinio fundamentalizmo pagrindų ir kol kas tie signalai, kurie ateina iš jau anksčiau talibų okupuotų teritorijų, nėra nieko gero žadantys. Na, pavyzdžiui, tuose miestuose, kur buvo daug moterų studijuojančių universitetuose, joms jau liepiama grįžti namo. Keičiasi be abejo muzikos garsai, kurie skamba miestų gatvėse, keičiasi aprangos stilius, keičiasi apskritai supratimas, kas ką turi atlikti visuomenėje. Ir tai labai primena iš tikrųjų ankstesnė talibų ideologija arba apskritai visą politiką, kurią jie įgyvendino, nes galbūt tie pokyčiai ir neturėjo įvykti, kadangi talibai niekuomet nesakė, kad kažką ketina labai keisti. Prieš tą 20 metų talibų vyriausybę pripažino tik tai 3 šalys – Pakistanas, Saudo Arabija ir Jungtiniai Arabų Emiratai. Dabar ir vakarai užsimena, ir Rusija užsimena. Kinija susitiko su talibų atstovais dar Liepą. Ar galima sakyti, kad Pekinas irgi toliaregiškai žiūrėjo?
Turbūt taip. Tam tikrą prasme be abejo tą sąlygoja aplinkybės. Kinijai labai svarbus partneris yra Pakistanas, kuris akivaizdu, kad remia talibų kovotojus viena ar kita forma. Tai šiuo atžvilgiu pergalė talibų tarsi yra naudinga Pakistanui, ji naudinga tokiu atveju ir tampa ir Kinijai, nes pralaimėtoje šitoje situacijoje yra tik tai Indija, kuri tikrai nėra Kinijos draugė vertinant labai daugelį geopolitinių aspektų. Tai šiuo atžvilgiu taip, bet turbūt daugeliu šalių. Ir Rusijai, ir Kinijai, ir netgi vakarams. Dabar svarbiausia, kad Afganistanas netaptų chaoso erdvė. Kad Afganistane neprasidėtų procesai, kurie taptų ilgalaikio nestabilumo priežastimi. Jeigu vis tik tai talibai sugebės bent jau šiokiose tokiose srityse pasiekti konsensusą ir laikytis tam tikrų principų, tai gali tapti jų durimis į tarptautinį pripažinimą. Nenoromis, tai be abejo nėra siektinas scenarius, ypatingai vakaruose, bet tektų konstatuoti faktą, kuris yra Afganistano teritorijoje. Jeigu vis tik tai situacija bus blogesnė, ko gero bus baiminamasi viso to pasekmių, nuo karų ir konfliktų iki migrantų, narkotikų ir daugybės kitų dalykų. Talibų režimas yra žinomas kaip tas, kuris gyvena ir pragyvena iš nusikalstamų veikų, tai yra išpirkų reikalavimo renka mokesčius tose teritorijose, kuriuose valdo, taip pat prekiauja narkotikais, ginklais. Jūs dabar kalbate apie tai, kad na, vakarai žiūri, kas jiem būtų naudingiau, kitaip tariant, kad nebūtų Afganistane chaoso. Ar tai reiškia, kad na, jūs tik ten ramiai būkite užsidarę savo sienose ir mums ten visi kiti ten tie demokratiniai instrumentai ir dalykai bus pakenčiami, tiek to gali ir nebūti. Iš dalies ko gero taip, kad ir kaip tai skambėtų šaltai, bet galime prisiminti, kas vyko Jungtinių valstijų prezidento rinkimų kampanijos metu, kai tuometinio kandidato Joe Bideno paklausė, ar jis jaustųsi atsakingas už tai, kad moterų teisių situacija Afganistane imtų blogėti, sugrįžus Talibano valdžiai. Ir jisai atsakė, ne, mes esame ne tie, kurie gali būti atsakingi už viską, kas blogo vyksta pasaulyje. Jeigu bus tokia situacija, tuomet na, mums teks konstatuoti, kad deja turbūt nepavyko pasiekti tų tikslų, kuriuos bandėme įgyvendinti 20 metus. Tai tam tikrą prasme turbūt tokia pozicija ir dominuos, nes apskritai vidurio rytai kaip regionas, Afganistanas kaip valstybė yra gerokai mažiau svarbi šiandien vakarų šalių lyderio akise negu anksčiau, ypatingai Vašingtone. Atsiranda kiti prioritetai ir kalbant apie Afganistaną, ko labiausiai norima, tai yra, kad nekiltų problemų, kad neprasidėtų teroro aktai, kad neprasidėtų teroristinių organizacijų stiprėjimas būtent Afganistano teritorijoje. Jeigu to pavyks išvengti, su kitomis neigiamomis pasiekmėmis tarsi galbūt ir manoma būtų susigyventi. Amerikiečiai jau pasakė, kad na, negali prisimti visos atsakomybės su visur ir už viską, ar tos atsakomybės dalį turėtų prisimti europiečiai, kuriems nepavyko vis dėlto užtikrinti taikos provincijose. Be abejo, europiečiai taip pat tame dalyvavo procese, jie buvo integrali Jungtinių valstijų bendros tarptautinės sąjungos siekiančios geresnio ir stabilesnio Afganistano dalimi, bet galutinis rezultatas yra toks, koks yra. Tuo pačiu turbūt prisimenant ir konstatuojant tą faktą, kad Jungtinės valstijos yra galingiausia pasaulio karinė valstybė, be amerikiečių dalyvavimo jokie kariniai veiksmai nėra įmanomi ir jeigu amerikiečiai pasitraukia, sąjungininkams iš Europos šalių telieka daryti tą patį. Tai Europa neturi bendros užsienio ir saugumo politikos ir šiuo atžvilgiu mes tai matome. Priklausomybė nuo to, kokie sprendimai yra priimami Vašingtone yra didelė. Jau užsiminėt, kad nėra ženklų, kad Talibanas būtų pasikeitęs per pastaruosius 20 metų. Galim priminti tuos metodus, kuriais jis valdė 96-2001-aisiais? Na, iš ties, tai yra žiaurūs metodai. Tai yra metodai, kurie yra pagristi religinio islamo fundamentalizmu, tokiais principais, kurie niekaip nebūtų suvokiami kaip toleruotini vakarų visuomenėse. Ypatingai vėlgi nukreipiant juos prieš moterų teisės, prieš bet kokį moterų visuomeninį dalyvavimą. Dabar Afganistane apie 27% parlamento narių yra moteris. Tikėtina, kad tokios perspektyvos artimiausių metų nebeliks. Tai šioje srityje, ko gero, bus labai daug neigiamų pokyčių, lygiai taip pat, kaip yra baiminamasi dėl tų žmonių, kurie viena ar kita forma buvo susiję su dabartinė Afganistano vyriausybė. Nuo vertėjų, kurie talkino NATO pajėgoms, iki asmenų, kurie galbūt dirbo ir vyriausybinėse pozicijose ar tame pačiame parlamente. Kokia bus jų ateitis ir likimai, turbūt mes dabar galime tik spėlioti. Ir talibai, nepaisant to, jog sako, kad bus visapusiška amnestija, kad mes tikrai nesimsime pačių radikaliausių veiksmų, klausimas, ar gebės suvaldyti netgi galbūt atskirą savo grupuotės dalis, kurios bus linkusios į pačius agresyviausius veiksmus. Kitaip tariant, viena vertus talibai norės išlikti vakarų akise kaip bent iš dalies toleruotini partneriai, kita vertus, atsimenant, kas buvo anksčiau, perspektyvos netrodo labai šviesios.
Dalis vertėjų talkino ir Lietuvos, ir Latvijos kariams misijose, ir Lietuva yra pažadėjusi dar vasaros pradžioje suteikti jiems visokeriopą pagalbą. Kol kas ne vienas nėra parvežtas į Lietuvą ir krašto apsaugos viceministras turėtų pakomentuoti situaciją. Mes trupučiuką vėliau transliuosime įrašą, bet Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas sako, kad šita situacija šituo chaosu ir jeigu jis taps nevaldomas, gali pasinaudoti kitos Lietuvai priešiškos jėgos, tas pats Aleksandras Lukašenka. Ir ta padėtis, kuri na, vėlgi atrodo labai toli nuo mūsų kiemo, gali mums atsigręžti kitų galų, ar jūs sutinkat? Na, akivaizdu, kad jeigu Afganistane situacija nebus stabilesnė, o perspektyvos netrodo labai sveikinti nuo tą linkme, bus didelė migracijos banga piliečių, kurie norės palikti Afganistaną ir keliauti bet kur kitur, bet tik tai nelikti šalyje valdomoje Talibano. Kai kas skaičiuoja, kad tai gali būti 500 000, kai kas ir 1,5 milijono žmonių. Ir akivaizdu, kad didelė jų dalis trauktų Europos link. Nebūtinai per Baltarusiją, bet per įvairius kelius, kuriais galima pasiekti Europą. Tai bus problema visai Europos Sąjungai. Kad dalis to gali tapti ir Baltarusijos ar tos pačios Rusijos, kurie jau anksčiau mes žinome, kad buvo tarsi toks tramplynas žmonėms iš vidurio rytų keliauti Europos link, Rusijai na, prisidedant ar skatinant tą procesą. Tai yra akivaizdu, todėl tokios galimybės turbūt atmesti negalime. Bet tai turėtų būti matoma ir platesnėje perspektyvoje, kad ta migracijos banga, kuri ypatingai didelių problemų Europos Sąjungai sukėlė 2015-2016 metais, kai apie milijoną žmonių per metus atvykdavo į Europos Sąjungą, na nebūtinai pasikartos, bet kažkuriuo aspektu gali tapti dar didesnė problema negu anksčiau. Dalies didesnės, netgi galima sakyti, dalies migrantų tikslas dažniausiai yra Vokietija ir šiuo atveju lyg ir yra tokių užuominų iš Berlyno, kad tikrai priims tuos pabėgėlius, bet iš principo savo pozicijos nėra išsakiusi kanclerė Angela Merkel, ar Vokietija vis dar turi kanclerį. Rinkimai pernelyg arti, kad Vokietijos kanclerė, kuri baigė savo politinę karjerą, kalbėtų dalykus turinčius pasiekmių ilgalaikėje perspektyvoje. Akivaizdu, kad ji nori šiek tiek atsitraukti, bet tuo pačiu tai sukuria na, tam tikrą lyderystės vakumą, nes Europos labai reikėtų tokių krizių metu, bet Europa ne tik tai, kad aktyviai nedalyvauja, pavyzdžiui, sprendžiant Afganistano klausimą, bet ir neturi bendros migracijos politikos. Tai jeigu mūsų minėta problema dėl migracijos ims kartotis ir skaičiai atvykusiųjų ims aukti, didelis klausimas, ar vėl nepasikartos ir politinis šitos krizės aspektas, kuris prisiminkime, tuometinės ES valstybės tikrai labai skaldė tarpusavyje. Vidaus reikalų ministrė ragina Lietuvos prezidentą kelti šitą klausimą Europos vadovų taryboje, migracijos politiką ir atliepti esamą situaciją ir padaryti taip, kad Europa būtų saugesnė, bet iš principo, grįžtant prie tos pačios Vokietijos ir Angelos Merkel, ji irgi dar šią savaitę lankysis Rusijoje ir Ukrainoje, ar tai vėlgi tokie tik atsisveikinimo vizitai, iš kurių labai daug ko tikėtis negalėtume. Dalies be abejo, tai yra atsisveikinimo vizitai, paskutinis kartas, ko gero, kai tiesiogiai susitiks su Vladimiru Putinu, su kurio santykiai atsiminkime, buvo įvairiai lypiai, buvo geresnių, buvo daugybė blogesnių momentų, bet dar turbūt svarbiau, kad jį paskui keliausi į Ukrainą ir turbūt ukrainiečiams bus labai svarbu išgirsti, kągi jie kalbėjosi su tuo pačiu Putinu, nes Merkel turės ką atsakyti, ypatingai kalbant apie tą patį Nord Stream 2 projektą, kuris yra įgyvendinamas ir nebijotinai kirs Ukrainai per daugybę interesų. Dėkui, tai buvo Rytų Europos studijų centro vadovas, politologas Linas Kojala. Ačiū, kad atvykote pas mūsų studiją. Na, nuo šiandien koronaviruso testai galimybių pasui gauti tampa mokami. Išimtys bus taikomos dėl medicininių priežasčių negalintiems skiepytis ir nėščiosoms. Kodėl joms ir maitinančioms moterims akušeriai ir ginekologai rekomenduoja rinktis ne testo vakciną, pačiu kalbėsime jau kitą valandą, o dabar apie verslą, kuris jau gali ir pradeda taikyti galimybių pasą. Tokiu atveju verslui nėra privaloma laikytis sugriežtintų paslaugų teikimo sąlygų. Po 4 savaičių dauguma paslaugų galės būti teikiamos tik paskiepytiems, persirgusiems arba neigiamą testą turintiems žmonėms. Kai kurios maitinimo įstaigos nusprendė nelaukti rugsėjo 13 dienos ir jau nuo šiandien įeinant prašo pateikti galimybių pasą. Nacionalinis visuomenės sveikatos centras, kuris registruoja tokius verslus, teigia, kad tokių yra daugiau negu 100, tačiau nuo šiandien visą dieną sąrašas pildosi. Ryte buvo 70 ir per kelias valandas jau padaugėjo 30 ir dar daugiau. Pačių kavinių savininkai, kurie nuo šiandien nebeįleidžia žmonių be galimybių paso, sako,
sako, kad taip jų lankytojai jaučiasi saugiau ir jie patys yra užtikrinti, kad čia niekas neužsikrės. Ir patys lankytojai irgi kartoja, kad na, jie jaučiasi geriau ir saugiau, žinodami, kad visi aplinkui esantys žmonės turi imunitetą. Man kažkaip smagu dėl to, kad galvoju, kad jaučiuosi saugesnė galbūt dėl to, kad visi aplinkui sėdintis žinau, kad turi tą galimybių pasą. Absoliučiai, tai yra iš principo poros minučių reikalas, jeigu neturi parsisiuntęs, o šiaip nešiojasi visą laiką telefone, tai nežinau, kaip ID dokumentą perkant alkoholį parodyti, tas pats. Aš kažkaip manau, kad taip smagiau turėtų būti. Čia toksai gal... Mes pripratom, tas pokytis buvo staigus ir labai toksai keistas, kad gyvenam visi normaliai nesuvaržyti ir staiga atsirado karantinai, atsirado visokie dalykai ir dabar daug kas gal taip nu, nesureikšna, bet labiau galėtų atsipalaiduoti, kai sėdi ir žinai, kad aplinkui žmonės visi yra, reikia diplomatiškai rinkti žodžius, nu gal sutvarkę, pasirūpinę, tiesiog kad prisiėmė atsakomybę, kad žino, kad nieko kaip ir neužkrės nieko ir turėtų būti smagiau. Tiesiog būti kartu, nes tu nebenešiai to kažkokio tai baubo. Galvoji, kad gal aš čia atėjau, gal užsikrečiau, gal paskui nuvažiuosiu pas senelius, užkrėsiu senelius ir toks. Nu, su ta mintim jau nebesinori kažkaip gyventi. Aš taip manau. Ar nesulaukėt kažkokio nepasitenkinimo iš kažkurių klientų, pavyzdžiui, šiandien gal buvo atėjusi be paso? Kol kas dar nežinau, nesusilaukime. Ir mūsų tas klientų ratas yra toksai, nu, sakyčiau, nedidelis socialinis burbulas, mes čia esam savo kieme, žmonės ateina kasdien, nu, daugmaž tie patys, tie, kas ateina savaitgalis, irgi elgiasi labai tvarkingai ir tas kontingentas yra toks, kad žmonės kaip ir supranta, kas vyksta ir nori prisimti atsakomybę. Kita ta pusė vis akcentuoja pasirinkimo laisvę ir galimybę. Tai jeigu jie be abejo, jie turi teisę rinktis skiepis ar ne, bet tie svečiai, kurie pas mus ateina, jie taip po ir yra jau pasiskiepyje, jie taip po turi teisę rinktis šalia ko sėdėti ar ne. Todėl mes būtent ir pasirinkome tą kelią, kad dabar tuo pačiu ir prasitestuoti, nes už mėnesio, bet kuriuo atveju bus viskas, visi dirbs pagal tą patį planą ir nebus čia daug apie ką diskutuoti. Tai tiesiog įsijungiama anksčiau, kad jau būtų viskas aišku. Nacionaliniam visuomenės sveikatos centre registruota yra daugiau nei 100 deklaracijų verslų, kurie nuo šiandienos pradeda veiklą tik klientams, vartotojams, kurie turi galimybių pasus. Kur tokių verslų daugiausiai ir kokie tai verslai? Daugiausiai žinoma yra Vilniaus mieste, tai yra pusė jų, kurie deklaravo, gal net sakyčiau daugiau negu pusė. Ir žinoma daugiausiai yra pranešusi apie savo veiklą, tai yra viešojo maitinimo įstaigos, maisto tvarkymo subjektai. Ir keletas yra grožio ir apgyvendinimo paslaugų specialistų. Kodėl jie turi jums pranešti, kad laikos iš tai tokių taisyklių? Na, reikalavimas pranešti yra tam, kad jiems, kad šioms veikloms yra nustatyti visiškai kiti reikalavimai nei visiems kitiems. Visiems kitiems nuo šiandienos yra gerokai griežtesni reikalavimai, o dirbantiems su galimybių pasais verslai gali tik rekomendacijas vykdyti ir gyvendinti dėl kaukių dėvėjimo, dėl ploto, dėl atstumų laikymuose ar srautų valdymo. Jau visai netrukus apsilankysime karštojo linijoje ir pasižiūrėsime, kaip sekasi konsultantams atremti ne visai patenkintų piliečių skambučius, kodėl jiems nuo šiandien teks mokėti už testą. Taip pat pasidomėsime, kokia situacija yra kaimynės Lenkijos pasienyje. Tad likite kartu su LRT. Žmonės, kurie rezidentai inicijuoti su migracija susijusio ES teisės aktų keitimą. Anot Agnės Bilotaitės, Lietuvai ir kitoms bloko narėms turi būti sudarytos sąlygos veiksmingai reaguoti vykstant hibridiniam karui. Per pastarąją parą Lietuvos pasienyje su Baltarusija apgręžta 14 migrantų, ne vienas į šalį neįleistas, fiksuoti keli atvejai, kai į šalį bandė patekti tie patys asmenys, kuriems prieš tai nebuvo leista peržengti valstybės sienos neleistinoje vietoje.
Kalbuosiu su LRT radio bendradarbiu Laurynu Vaičiūnu. Kokia yra situacija Lenkijos pasienyje? Sveikas, Laurynai. Labadiena. Lenkijoje kol kas vėl ramu. Vis ramu, kaip ir buvo anksčiau, kaip ir buvo prieš savaitę. Bent jau žinybos, tiek ministerijos, tiek sienos apsaugos tarnyba labai nedaug informacijos pateikė apie situaciją pasienyje ir net ir stebint regionų vietinės valdžios internetinės svetainės, naujienų portalus ar net ir skambinant ir kalbantis, iš tikrųjų yra gan ramiai reaguojama, kol kas apie tą situaciją daug nekalbama. Už vidaus reikalų ministras praėjusį penktadienį pabrėžė, kad situacija yra valdoma, nereikėtų per daug dėl to pergyventi. Taip kad net ir informacija apie nelegalius kirtimus yra pateikiama labai negausiai. Iš tikrųjų, paskutinį kartą oficialiai žiniasklaidai teikta praėjusią savaitę ir dar kol kas šią savaitę tiesiog visa informacija yra renkama. Atimtos teisės informuoti apie tai sienos apsaugos tarnybą, iš tikrųjų perleistos visos į vidaus reikalų ministeriją. Taip kad kol kas net ir informacinė prasme yra viskas taip kontroliuojama, kad būtų toks įspūdis, kad situacija yra valdoma ir viskas yra tvarkoje. Sakai, kad būtų toks įspūdis, jog situacija yra valdoma. Suprantu, kad informacijos pakeitimas galbūt netgi cenzūruojamas, dozuojamas, galbūt tikslesnis, taiklesnis žodis, bet ar tai reiškia, kad problemos nėra, ar tai reiškia, kad tiesiog nenorima kelti nerimo visuomenėje? Leisčiau, surizikuočiau ir teikčiau, kad iš tikrųjų stengiamasi valdyti emocijas ir nekelti bereikalingų emocijų. Dėl to, kad kaip jau žinia, Lenkijos visuomenė ir taip yra ganėtinai jaudrinta dėl įvairiausių kitų reikalų, dėl įvairiausių kitų klausimų ir migrantai, kaip ir buvo prieš 7 metus rinkimų kampanijos metu, gali būti labai išnaudojami būtent įvairiems politiniams tikslams. Taip kad stengiamasi apie tai tikrai necenzuruoti, aš manau, žodis dozuoti yra tinkamesnis šiuo atžvilgiu. Ir kitas dalykas, kad Lenkijos vyriausybė ir žinybos jau kuris laikas stebi situaciją Lietuvoje ir net ir kas pastebima spaudoje ir žiniasklaidoje vietos, kad padaugėjo ir tiek tiesiog kariuomenės pasienio regionuose, tiek daugiau yra žvalgymo, yra intensyvesnis, daug labiau dirba būtent sienos apsaugos tarnyba, daug daugiau yra tam dėmesio skiriama, daug pastebimesnė taip pat ir vietos gyventojams. Tai yra iš vienos pusės. Kitas dalykas, kad gal net ir kažkiek susijęs su Lietuva ir apie tai, ką kalbame, praėjusį penktadienį būtent Lenkijos premjero kanceliarijos svetainėje pasirodė informacija apie rengiamą teisės aktą, kuris irgi palengvintų, kaip Lietuvoje, palengvintų sienos apsaugos tarnybos darbą ir leistų atgręžti iš tikrųjų kertančių sieną asmenis daug paprasčiau ir būtų supaprastinta būtent prieglobščio procedūra, būtų greičiau tvarkoma ir panašiai. Taip kad yra pasirengimiai darbai, būtent jeigu kalbame apie kariuomenę, vidaus apsaugos tarnybas ir būtent net ir teisės aktus, bet apie tai nėra daug kalbama žiniasklaido ir iš tikrųjų sunku būtų komentuoti dėl to, kad informacijos tikrai yra nedaug. Po praėjusio savaitgalio įvykių, būtent Kabule ir Afganistane, kai kurie žurnalistai ir nevyriausybinės organizacijos pabrėžia, kad Lenkija turėtų labai rimtai, bendradarbiaudama su kitomis Europos Sąjungos valstybėmis, kalbėtis apie artimiausius, apie galimą naują srautą, iš tikrųjų rimtą srautą, Po Kabulo žlugimo iš Afganistano perleidimo Talibanui. Taip kad apie tai yra kalbama, bet jau šiek tiek iš kitos pusės iš tikrųjų pradedama žiūrima labiau per Afganistano prizmę kol kas, o nedaug dėmesio skiriama Palenkės vaivadijai ir situacijai būtent Lenkijos Baltarusijos pasienyje. Politologas Linas Kojala, kuris kiek anksčiau viešėjo studijoje, minėjo, kad Europa gali tikėtis nuo milijonų iki 1,5 milijono pabėgėlių iš Afganistano, bet kalbant apie pačią migracijos politiką, Lietuvos vidaus reikalų ministrė paragino prezidentą kelti šitą klausimą Europos vadovų taryboje ir kadenciją baigusi prezidentė Dalia Grybauskaitė yra sakiusi, kad vienas iš sprendimų ir būtent yra kalbėti pačioje bendrijoje su kitomis bloko šalimis, ką daryti, kaip tą migracijos politiką bendrai tobulinti, nes ji darosi nesaugi visai Europai. Ar Lenkija
kaip pats galvoju, kokios yra nuotaikos, ar pritartų tokiam klausimo svarstymui, jeigu Lietuva, tarkim, šitą klausimą inicijuotų? Taip, manau, kad Lenkija pritartų šitam klausimui dėl to, kad pačios Lenkijos padėtis situacija, sakykime, Europos Sąjungoje yra kiek pastaraisiais metais susilpnėjusi, bet ką ir būtent, ką žurnalistai praėjus šį savaitgalį, būtent Twitterį, socialiniuose tinkluose, tiek politologai apie tai kalba, kad būtent čia svarbiausia raktas į kažkokį tai gerą politiką arba bent jau išeitį šioje situacijoje yra bendradarbiavimas su Vokietija. Nes Lenkija... Tiek politikai, tiek visuomenės veikėjai supranta, kad Lenkija nėra galutinis tikslas net ir tai migracijai, kad ir būtų tam milijonų žmonių, kuris bėgtų į Europą. Lenkija gali tapti tiesiog savotiškais vartais arba savotiška stotele, taip kad reikia ieškoti būtent sprendimų europinių lygių. Tik tai klausimas yra būtent tai, kaip Lenkija pastaraisiais metais šiek tiek izoliuojama Europos Sąjungoje arba besivelianti į vairiausius konfliktus, kiek Lenkija yra pajėgi daryti įtaką šiai politikai, bet žinoma, tai yra tai, kad Lenkija yra tokio skirtinėje vietoje, tokio labai svarbiau, net iš tikrųjų, palyginus net ir su Lietuva, visi iš Lietuvos migrantai, bet kuriuo atveju bėgtų per Lenkiją. Taip pat Lenkijai visuomenė jau yra girdami tokie balsai, kad reikia ieškoti sprendimo Europos Sąjungos lygių, tik tai nežinia, ar politinė klasė, ar dabartiniai valdantieji yra pasirengę kažkiek tai imtis iniciatyvos ir kiek jie būtų išgirsti Europos Sąjungoje. Dėkui, tai buvo LRT radio bendradarbis Lenkijoje Laurynas Vaičiūnas. Ačiū tau skirtą laiko. Mes vėlgi grįžtame prie šalies aktualijų. Nuo šiandien PGR testai galimybių pasui tampa mokami. Jie atlikami tik privačiose medicinos įstaigose. Ir karštosios telefono linijos darbuotojai sako, kad skambinantieji piktinas išgirda, kad teks už testą susimokėti, pasitaiko ir bandymų apgauti. Per dieną konsultantai sulaukė apie 20 tūkstančių skambučių. Kaip vyksta karštosios linijos darbas ir ar sumažėjo eilės mobiliuosiuose patikros punktuose, domėjosi kolegė Kristina Karlonė. Nuo pirmadienio, kai tyrimai dėl galimybių paso tapo mokami čia karštojo linijoje, žmonės testuotis galimybių paso mobiliuosiuose punktuose neberegistruojami, nebent yra taikomos išimtis. Tačiau skambučiai panašu netyla. Apie skambučių srautus kalbuosiu su karštosios linijos koordinatoriumi Nagliu Miknevičiumi. Sveiki. Labą dieną. Tai sakėt pirmadienis intensyviausia diena, ar ne? Kiek sulaukėt maždaug skambučių, ar sumažėjo srautas įsigaliojus taisykliai, kad už galimybių pasą reikia susimokėti patiems? Na, ne veltui yra posūkis, kad pirmadienis sunki diena, bet taip ir yra. Kiekvienas pirmadienis, jeigu kalbant apie savaitės dienos, tai yra didžiausias srautai skambučių, žmonės matyt po savaitgalio. Teiraujasi, neišimtis ir šis pirmadienis, apie tų skambučių padaugėja, kai pasikeičia kažkokį teisinį aktą. Tai, kaip minėjot, pasikeitė galimybių paso išsimimo tvarka ir jau toks skambučių didėjimas jautėsi iš tikrųjų tuo klausimu ir dėl konsultacijų jau praeitą savaitę. Šiandien karšta. Karštoje linijoje. Dėl galimybių paso taip... Vis tiek skambina, klausia, kai kas išimčių nori, na, lietuviai gudri tauta, kai kas yra peit nori, kai kada yra randa vandų, bet jų dabar sumažėjo. Tai kaip teisingai pasakėt, kad galimybių pasai šiuo metu nemokamam tyrimui registruojamos tik išimtinės grupės, tai žmonės turintys alergijas, jie besiregistruodami turi pasakyti kodą, kurį turi sužinoti ligos kodą, sužinoti pas šeimos gydytojus pagal klasifikaciją tarptautinę. Ir kita grupė yra nešiosios moterys, jos besiregistruojant neturi sakyti jokio kodo, pasako nešios užregistruojam, tačiau į mobilius punktus turi atsivežti pažymą. Na, o kaip bando apeiti, sakot, bando kiti ir apeiti, kokias čia taiko taktikas? Tai dar šiandienos taktikas dar išsiaiškinsim, bet anksčiau nepaslaptis būdavo. Užsiregistruoja vienam testui, sakydami, gudraudami, kad ten reikia dėl vienos priežasties, kai galimybių pasas galiodavo antigenų testas, dabar jis tik PGR, tai antigenų testas, tai visokių būdavo, pasisakydavo, kad dirba profilaktinėse grupėse ir panašiai. Tas pats su PGR testais irgi yra
važiuoja į užsienį, registruosi kaip simptominė ir panašiai. Tai tokių pasitaiko dalykų. Ar yra ilgos eilės, norint sulaukti testo dabar? Ne, labai priklauso ir nuo savivaldybių. Šiaip nemažai tenka gal ir kartais ir tokių neigiamų emocijų mūsų operatoriams už tai, kad nėra vietų arba nėra reikiamų laikų vietų. Na, operatoriai šitoje vietoje nieko nėra dėti, nu, bet vis tiek priima tą kritikos bangą. O šiaip tai priklauso nuo regionų. Sakau, dabar gana sunki padėti su vietomis yra vakarų Lietuvoje. Sakot, kai kurie net ir pyksta ant operatorių, kad neranda vietos tyrimui, o sulaukėt kokių reakcijų, kai pasiūlot dėl galimybių paso, kai pasakot, kad reikia dabar susimokėti už tai? Na, tų reakcijų iš tikrųjų, jeigu palyginus, na, kad ir rudenį, praeitus metus, dabar jaučiasi, kad tokia gal socialinė įtampa pakilus ir tų neigiamų reakcijų tikrai pastaruoju metu daugėja. Vėlgi, mes, na, stengiamės profesionaliai, kiek įmanoma, reaguoti į tai. Tai dėl galimybių pasų irgi, na, visko prisiklauso operatoriai ir neslėpsiu ir pasiunčia kartais ant trijų raidžių žmonės būna įpykę, bet vis tik tai, na, daugumą atvejų pavyksta išaiškinti, nuraminti ir naudodamasis progą galbūt tiem, kurie skambina 1808, kartais beje tenka ir palaukti skambučio eilėje. Na, tiesiog bandykime bendrauti dalykiškai. Mobiliajame patikros punkte darbas taip pat intensyvus, eilės iki šiol yra. Šalia manęs yra Kauno miesto poliklinikos vadovas Paulius Kibišas. Sveiki. Labą dieną. Jūs sakot, kad eilės jau yra mažesnės negu buvo. Kiek sumažėjo, kiek pasikeitė srautas po to, kai, na, galimybių pasas, tyrimas galimybių pasui tapo mokamas? Paskutiniam savaitėm per dieną mes atlikdavom įvairių tyrimų apie 1200 ir apie 300-350 vietų palikdavom PGR-am galimybių pasui. Tai ant tokio kiekio ir sumažėjo mūsų tyrimų apimtis, bet vis tiek išlieka kitos tyriamųjų grupės, kuriom yra numatyta nemokama, tai yra nėščiosios, tai yra simptominiai pacientai, tai yra žmonės vykstantis į užsienį, šitos grupės liko. Kokių tyrimų dabar daugiausiai atliekate? Kaip išsiskirsto srautai? PGR tyrimų, antigeno tyrimų, tų, kurie jaučia simptomą, tų, kurie yra tos išimtis? Daugiausia dabar atliekame greitųjų antigeno testų, kadangi darbdaviai priema ir su šiuo testu, tai liūto dalį sudaro šitie. Serologiniai testai mums užima daugiausiai laiko, todėl kad reikia palaukti, kol atskiesti. Jų darome ne per daugiausiai, jų darome apie 60 per dieną. Tai va tokia sudėtis mūsų tyrimų. Reiškia, tyrimų iš tikrųjų liko daug, matot, kad eilė vis tiek šiokia tokia yra, tai poreikis yra tikrai. Ar užtenka pajėgumo, dabar matau, yra trys linijos, ar ne, veikiančios, ar užtenka darbuotojų? Mes lankščiai žiūrime ir dabar, kaip jūs pastebėjote, teisingai trečią liniją visai neseniai atidarėm, nes pradėjo darytis eilė. Tai dirbam lankščiai, turim apie 25 darbuotojus ir stengiamės, kad atitinkamai pagal situaciją ir skirti ir atidaryti tiek eilių, kiek reikia. Na, o dar paklausiu paskutinių klausimų, kaip srautai yra skiepimo, vakcinavimo punkte, ar ten auga, čia tai eilės, o kaip ten yra? Vakcinavimo punkte iš esmės nusistovėjo toks geras sveikas skaičius, apie 12 tūkstančių per savaitę, tai yra tas, kas buvo, na, apie vidurkį, ką mes turėdavom. Didžiausios savaitės būdavo 25 ir ne 29 tūkstančiai, tai 12, tai taip, nu, taip, neskubėdami, be sąmyšio ir susiskiepėm. Ačiū labai Jums apie tai, kaip vyksta darbas Kaune mobiliajame punkte, pasakojo Kauno miesto poliklinikos vadovas Paulius Kibiša. Į Tokijo paralimpinę žaidynes Lietuvos golbolo rinktinė vyksta ginti čempionų titulo prieš 5 metus iškovoto Rio de Žaneire. Komandos nariai sako, kad apginti titulą visada yra sunkiau nei jį iškovoti. Visgi jie nebejoja, bus finale ir Tokijo paralimpinėse žaidynėse. Yeah.
Vienintelis garsas sporto salėje ne tik per treniruotes, bet ir varžybas. Daugiau nei kilogramas sveriančio kamuolio tarškėjimas, nurodantis golbolo rungtynės žaidėjams, kurią vartų pusę saugoti. Pasyvus boksas tik su kamuoliu iš tikro, nes jeigu tau skaudžiai pataiko, sakykim, koja ranka, tu nori padaryti, kad skaudu būtų ir priešininkui, bet įmušti ir įvartį. Reikia turbūt gal labiausiai kantrybės už tam žaidimį, nes čia žinot, kaip ateini kokį krepšinį, gali ten iš pirmų metimų kažkiek, bent jau yra tikimybė, kad pataikysi. O golbole reikia dar daug padirbėti, kad pradėtum kažkokį pasiektum lygį, kur galėtų jau padoriai bent jau žaisti. Ar labai skausmingas tas kamuolys? Naujokam turbūt taip, vėliau priprantė. Lietuvos golbolo rinktinėje toli gražu ne naujokai. Nemaža tikimybė, kad bent keletų iš jų tai jau paskutinės paralimpinės žaidynės, juk čia yra žaidžiančių ir 45-ąjį gimtadienį atšventusių sportininkų. Visgi Rio de Žaneire auksą iškovojusi komanda nebijoja. Japonijoje jie tikrai kops ant nugalėtojų pakylos. Ten silpnų varžovų nebūna. Visos turi titulus ir paralimpinių čempionų yra, ir pasaulio čempionų yra, ir Europos čempionų, ir prizininkų yra. Ten tokių outsiderių, sakyčiau, kad nebus. Gal šiek tiek, gal kokie Alžyras, Japonai silpnesni, bet visos komandos su lietuviu žais pilna jėga, nes žais su čempionais, tai manau, mes negalėsim atsipalaiduoti ne prieš vieną komandą. Visą laiką yra sunku apginti titulą, bet jeigu eiti varžybos tik dėl kažkelintos vietos, o ne dėl pirmos, tai nebūtų tikslo. Tai mes einam visą laiką tik dėl pirmos. Savaime, kad galėjom per antrą karantiną jau treniruotis, tas labai gerai buvo, o minusas tai šioks toks yra, kad mažai varžybų. Neina pasitikrinti, kokios formos mes daug treniravomės, o varžybų mažai, tai tas šioks toks yra minusas, bet manau, kad nemanau, bet visom kitom komandom sąlygos tokios pačios. Paralimpinėse žaidynėse golbolo aikštelėje dėl aukso kovos 10 komandų. Į pergalį lietuvius ves treneris Valdas Gecevičius, ilgus metus treniravęs krepšininkas. Jis prie rinktinės vairo stojo vos prieš kelerius metus, iki tol apie šią sporto šaką nieko nežinojo. Treneris neslėpė, kad golbolo sukurto Austro Hanso Lorenzeno ir vokiečio Zepo Randlio po antrojo pasaulinio karo mūšiuose apakusiems kariams kaip terapija vis dar stebina. Ateini kaip į tokią ertmę visiškai tau nepažįstamą ir reikėjo laiko, kol viską visų pirma su savais žaidėjais, paskui su varžovais, su teisėjais, su turnyrais, su niansais, su plonybėm. Daug ką lemia netgi ne kas stipresnis aikštelėje, bet pavėlavai kažką, tai ne tą numeriuką pakėlį, ar ten keitimą papildomą, kur tablo niekur nėra, nerodo krepšinį, tu matai viską. Labai turi daug atsargiai galvot, kad iškart baudinys praktiškai 70-60% įvartis. Tai vat, va šitas norėtųsi, kad daugiau viskas spręstųsi aikštelėje, o ne tokius niuansus, bet tokios taisyklės visiems vienodos. Iki kelionės į Japoniją liekant vis mažiau laiko, sportininkai sako, kad po truputį bandantis gyventi tekančios saulės šalies ritmu. Tiesa, kol kas lietuviškas golbolas jiems sekasi geriau, nei japoniška dienotvarkė. Rekomendacijų gavome, kaip elgtis, esant Lietuvoje, kaip jau pradėti taikytis prie naujos adaptacijos. Dabar belieka tas rekomendacijas pabandyti gyvendinti. Tai vat, apie ką jūs ir kalbėjote, tai anksčiau atsikelti keliom valandom ir anksčiau eiti gulti keliom valandom. Tokia yra mums kol kas pateikta rekomendacija ir žadėjo, kad tų rekomendacijų dar sulauksime daugiau. Tai kada pradėsi anksčiau keltis? Greičiausiai nuo rytojaus. Lietuvos paralimpiečių startus Tokijoje LRT eteryje stebėkite nuo rugpjūčio 24 dienos. Labą dieną, dabar 15 valandų, eteryje metas žinioms. Kviečiu žiūrėti. Sieliai pripažino, kad Talibano kovotojai laimėjo 20 metus trukusį karą. Dar Liepą talibai buvo užėmę daugiau nei pusę šalies teritorijų. Amerikiečių žvalgyba tada prognozavo, kad grupuotei reikės maždaug 90 dienų, kad užimtų sostinę Kabulą.
Tai vyko per gerokai trumpesnį laiką 10 dienų. Tarptautinės bendruomenės pripažįstama vyriausybė griuvo. Prezidentas, kaip ir jo administracijos nariai, pabėgo iš šalies. Analitikų manimų vakarai gali bandyti talibanui pasiūlyti paramą mainais už tam tikrų demokratinių principų pasitelkimą šalies valdyme. Tačiau lieka neaišku, ar tarptautinis pripažinimas gali būti talibano režimo tikslas. Kalbuosi su Vilniaus universiteto istorijos fakulteto karo istoriku, daktaru karinių operacijų Afganistane dalyviu Kęstučiu Kilinsku. Sveiki. Sveiki, laba diena. Kęstuti, kaip nutiko, kad per 10 dienų, iš principo be didesnės kovos, talibai užėmė sostinę ir tiek šalies vadovas, tiek kariai buvo pripažinti, jiems teko pripažinti pranašumą? Na, man atrodo, kad paskutinės turbūt mėnesiai, kurie vyksta Afganistane, labai gerai iliustruoja tai, kas vyko Afganistane pastaruosius turbūt 18 metų. Tai pirmiausia, reikėtų pradėti nuo to, kad Jungtinių Amerikos valstijų ir sąjungininkų pastangos sukurti modernias struktūras, tame tarpe ir karinės struktūras, ne tik tai valstybinės struktūras, vis dėlto patyrė nesėkmę, kadangi ignoravo, reiškiasi, Afganistano kultūrinės tradicijas, Afganistano visuomenės pačią struktūrą, kuri yra gentinė, kur yra labai svarbus genčių autoritetai ir būtent dėl to Afganistano, reiškiasi, kariuomenė dezintegravosi labai greitai, kadangi buvo galvojama, kad vis dėlto tiesiog buvo mąstoma ir galvojama, kad Afganistano kariuomenė pavyks kovoti su talibanu, bet ta kariuomenė tiesiog dezintegravosi. Ir šitoje vietoje galima svarstyti keletą tokių versijų. Tai pirmoji versija, kad talibanas iki tol subūręs gana daug Afganistano karo vadų, autoritetų, sugebėjo su jais susitarti ir miestai būtent dėl to krito į talibų rankas taip greitai, ir čia kaip savotiškas indikatorius yra būtent Afganistano šiaurėje esantis miestai, kurie yra pavaldus karo vadui Dostumui ir kur talibanas niekada neturėjo didelės įtakos. Na ir antroji turbūt labai svarbi dalis, kuri yra, tai vis dėl to, kad talibanas turi gana didelį, man atrodo, visuomenės palaikymą. Reiškia, ką turiu pirmiausiai omenyje. Nors šiandien dienai mes matome daugiausia vaizdus iš Kabulo, bet Kabulas visuomet pasižymėjo kaip tokios labiau vakarietiškos, labiau modernesnės visuomenės gyvenamoji teritorija. Tuo tarpu, jeigu mes kalbame apie Afganistano regionus, tai nebejotinai talibai tenai turi palaikymą, ne vien tik tai dėl neišpažįstamų tokių kultūrinių vertybių, bet dar ir dėl to, kad pats talibano režimas, jisai tam tikra prasme yra proto valstybinė struktūra, kuri turi labai efektyvią propagandą, kuri turi tam tikras municipaliteto tarnybas, kurios užtikrina žmonių, reiškiasi, funkcionavimą, elementorišką, kasdienį. Toliau jisai turi ir, reiškiasi, politinį jau dabar užsienio politikos tam tikrą atšaką. Tai va, aš sakyčiau, kad talibano stiprėjimas, kuris vyko jau pastaruosius turbūt nuo kokių 2006 ar 2007 metų, dabar yra pasiekęs tam tikrą prasme tokį apogėjų. Ir talibai yra tie, kurie realiai turbūt valdo situaciją Afganistane. Ir tai, aišku, yra didžiulis iššūkis vakarų Europai ir kartu Jungtinėms Amerikos valstijoms. Sakote, kad talibanas turi palaikymą, tikėtiną palaikymą ypatingai regionuose, tačiau šis režimas pasižymi viduramžių valdymo metodais ir yra jau ir dabar netgi kalbu apie tai, kad gali būti sugražinta šariato teisė. Ar tai reiškia, kad žmonės tam pritarė, tokiem metodam pritarė, ar pats talibanas per 20 metų yra pasikeitęs? Čia yra ir taip, ir taip. Yra du labai svarbus dalykai. Šiandien dienai talibanas siunčia labai aiškią žinutę, kad jisai yra kitoks, nei buvo 1996 metais. Ta daryti jiems yra naudinga, kadangi sekantis žingsnis, man atrodo, bus tarptautinis talibano režimo, reiškiasi, pozicijų stiprinimas. Ir tam, kad Jungtinės Amerikos valstijos išeitų iš Afganistano, jiems reikia tiesiog išlaikyti savo veidą ir siūsti žinutę, kad jie yra kitokie. Kadangi moterų klausimas yra labai svarbus vakarų Europos ir JAV visuomenė. Bet ką aš noriu pasakyti? Noriu pasakyti ir tai, kad, reiškiasi, kiek dabar galime matyti iš spaudos pranešimų iš Afganistano regiono, tai pranešama labai skirtingai. Kartais yra nurodoma, kad vat, moterims yra draudžiama dirbti ir jos yra priverstos ginkluotų vyrų palikti savo darbo vietas. Na, o kartais yra pranešama, kad prieš moteris nesiimama jokių veiksnių. Tai moteris yra labai svarbus aspektas, kadangi būtent per moterų, reiškiasi, tam tikrą vaizdinį yra pristatomas Afganistano arba Talibano režimo žiaurumas vakaruose. Bet kada mes turime Afganistano kultūrinės tradicijas,
teisėjas ir būtent moterų klausimą svarstome jų kontekste, mes turime labai aiškiai suvokti, kad galbūt tik tai Kabule ir kitose didesniuose miestuose mes turime savyginai laisvesnę, reiškia, moterų teisės. Žinoma, per paskutiniuosius 20 metų Kabulo mieste, man atrodo, buvo pasiektas šitame klausime pažangos. Bet iš kitos pusės mes turime suvokti, kad didelė dalis Afganistano turbūt moterų gyvenančiose jos regionuose, joms, reiškia, na, tam tikros naujos vakarietiškos normos yra nepažįstamos ir negali būti suvokiamos. Ir čia yra labai svarbus dalykas, man atrodo, ir va tas kultūrinis, civilizacinis aspektas lydi Afganistano ne tik tai moterų klausimą, bet jis lydi visų pirma ir, reiškiasi, politinės valdžios struktūros kūrimo, reiškiasi, kūrimosi procesą ir labai neigiamai jį veikia. Ir čia yra didelis klausimas, kaip reikėtų svarstyti ir kokia galėtų būti, reiškiasi, tokių visuomenių, reiškiasi, tokia valdymo forma. Na, jeigu mėginti atsižvelgti į Afganistano praeitį, tai tokia valdymo forma turbūt galėtų būti decentralizuota valdžia. Na, bent jau konstitucinė monarchija, kuri buvo Afganistane 20 amžiaus viduryje, jinai pirmiausia ir atsirėmė į tam tikrą silpną monarcho valdžią ir genčių lyderių susirinkimus. Tai jeigu svarstome dabar, tai parlamentarizmo tradicija yra kažkas naujo Afganistano visuomenėje ir man atrodo natūralu, kad prieštaraudama tam tikrai, na, kultūriniai sanklodai, jinai negali būti įtvirtinta. Vakarai atsargiai užsimena, kad Talibano vyriausybė galėtų galbūt būti pripažinta mainais į tam tikrų demokratinių elementų įvedimą visuomeninėme gyvenime, bet kaip jums atrodo, kiek apskritai talibų režimui yra svarbus tas tarptautinis pripažinimas? Tarptautinis pripažinimas, man atrodo, talibų režimui yra svarbus, kadangi pirmiausia, Talibanas nesitituluoja kaip Talibano, bet jie tituluoja save kaip, reiškiasi, Afganistano emiratas. Afganistano islamo emiratas. Tokia yra valstybės forma ir, aišku, jinai yra religinė valstybės forma, kurios viršuje stovi islamo teisininkai, islamo religijos autoritetai, kurie mėgina tą, reiškiasi, režimą politinį įgyvendinti. Dabar Afganistano sekantis žingsnis yra tarptautinis pripažinimas, man atrodo, kadangi pagal sutartį, kuri, reiškiasi, yra pasirašyta tarp Jungtinių Amerikos valstijų ir talibų, iš principo talibai buvo pripažinti kaip tam tikras derybų subjektas. Tai tam tikra prasme vienas žingsnis jau buvo žengtas. Dabar, kai taip netikėtai pasikreipė situacija, didelis klausimas, ar talibai to tikėjosi ar nesitikėjo, reiškiasi, atsitiko taip, kad talibai, reiškiasi, yra užėmę ir kontroliuoja visą Afganistaną ir toliau pagal sutartį turėtų prasidėti, reiškiasi, vadinamasis Afganistano vidaus taikos procesas, kur turėtų sėsti prie stalo arba pradėti derėtis visi, reiškiasi, pagrindiniai Afganistano tiek etninių genčių, tiek politinių jėgų lyderiai. Bet čia yra didelis klausimas, kadangi reali valdžia yra Talibano rankose. Tai man atrodo, kad ypatingai, kiek girdėjau, kad Jungtinės Amerikos valstijos jau pareiškė, kad nepripažins, reiškiasi, Talibano, reiškiasi, vyriausybės, atrodo, kad Rusija laikosi gana palankaus požiūrio, tai va čia vat gali prasidėti tas didžiulis žaidimas ir aišku, kad vakarai ir jų diplomatija patirs didelius iššūkius, kaip rasti kontaktus, kaip kalbėti su talibais. O kad jų turbūt tam tikras tarptautinis pripažinimas, tai yra, man atrodo, jų kartu ir toksai, na, politinis tikslas. Dėkui, tai buvo Vilniaus universiteto istorijos fakulteto karo istorikas, daktaras daugelio operacijų Afganistane dalyvis Kęstutis Kilinskas. Tuo tarpu Latvijoje prieglobščio pasiprašė buvęs Afganistano šiaurės vakarinio Maimanos miesto meras. Šioje provincijoje anksčiau dislokuota ir Latvijos karių. Ryga ketina suteikti prieglobstį bent 15 šeimų, kurios padėjo misijoje buvusiems kariams ir kurioms dėl to galėtų grėsti pavojus valdžią atėjus talibams. Lietuva dar vasaros pradžioje taip pat žadėjo padėti lietuvių kariams talkinusiems vertėjams, tačiau iki šiol nei vienas pagalbininkas nėra atvežtas į mūsų šalį. Krašto apsaugos viceministras Margiris Abukevičius anksčiau sakė, kad Lietuva su 115 vertėjų buvo pasirašiusi sutartis. Reikia pripažinti, kad savaitgalio įvykiai Afganistane aplenkė ir nustebino turbūt partnerius tiek NATO sąjungininkus, tiek mus. Mes nesitikėjome tokio greito įvykių pokyčio.
Todėl, kalbant apie vertėjų atvykimą, vertėjų, kurie bendradarbiavo su Lietuvos kariuomenė, atvykimą į Lietuvą mes turime vertinti dabar naujai situaciją ir naujai galimybės. Ir netgi penktadienio planas jau nebetinka šios dienos aplinkybėmis. Ir paskutinės keletą savaičių iš tikrųjų situacija blogėjo, bet šiandien mes matome, kad galimybių sakykime, juos atsigabenti lėktuvu vis mažėja. Bet tokia galimybė vis dar yra ir mes dabar tiek su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, tiek su partneriais vertiname situaciją. Ir kol tos galimybės yra, tol jomis bandysime pasinaudoti. Kita vertus, kas labai svarbu, iš tikrųjų, ką labai svarbu akcentuoti, kad mes palaikome nuolatinį ryšį su vertėjais. Ir tą darėme ir paskutiniu metu, tą darome ir šiandien. Ir mums yra labai svarbu išsiaiškinti, kur jie šiuo metu yra fiziškai, ar yra galimybė jiems artimiausiamis dienomis, valandomis išvykti iš Afganistano, iš Kabulo, jeigu tokia galimybė būtų. Tai manau, kad tą mes tikrai tęsime ir tas yra, tą svarbu akcentuoti, kad mūsų įsipareigojimas, moralinis įsipareigojimas Afganistano vertėjams, jis išlieka. Ir net jeigu nepavyktų mums pasinaudoti tą galimybę, nes visi partneriai susiduria su tą pačią situaciją ir visiems šiuo metu tai yra vienintelis langas palikti Kabulą. Jeigu tai neįvyktų, aš manau, kad mes ir toliau su jais bendrausime ir yra galimybių jiems. Ir ką mes girdime iš Talibano, yra galimybė jiems palikti Afganistaną į kaimininės šalis. Ir tokiu atveju tada jų situaciją vertintume individualiai ir ieškotume galimybių jiems atvykti į Lietuvą. Su Lietuvos kariuomenė darbo sutarčių turėjo net 115 vertėjų. Ir tas pradinis laiškas 12 asmenų, kuris buvo gautas, tai mes nuo to laiko kiekvieną dieną gauname vis naujus prašymus ir vis naujus kreipimusius įtraukti juos į sąrašus. Tai šiuo metu mes ir gavome tikrai kreipimus ir asmenų, kurie niekada nebendradarbiavo su Lietuvos kariuomenė. Bet dabar ir gavome asmenų, kurie bendradarbiavo, bet negali pateikti jokių dokumentų. Tai irgi yra tam tikras iššūkis, nes mūsų darbo santykiai su jais nutrūko prieš 5, 6, 7, kartais net ir 8 metus. Tai labai sunku įvertinti, ką jie darė per tą laiką ir panašiai. Ir dėl to minimalus reikalavimas yra turėti asmens dokumentus, kad mes galėtume juos tikrinti su partneriais ir panašiai. Tai dabartiniais duomenimis yra apie 30 vertėjų, kurie yra atsiuntę mums savo dokumentus ir savo šeimos narių dokumentus. Tai su šeimos nariais tai yra apie 100 asmenų. Mūsų pagrindinė problema yra, manau, ta, kad mes neturime karių tenai, nebeturime žmonių. Lengviau yra tiems, kurie išvyksta patys ir kartu išsigabena vertėjus. Mūsų atveju mes dabar turime remtis arba sąjungininkų pagalba, jų paramą, arba ieškoti kažkokių net privačių būdų. Visai netrukus laidoje aptarsime, kodėl Lietuvos akušeriai ir ginekologai verčiau nėščiom ir maitinančiom moterim siūlo skiepytis, o ne testuotis, tad likite kartu su LRT. Yra nėščiosios. Tačiau Lietuvos akušeriai ir ginekologai sako, kad besilaukiančioms ir maitinančioms moterims būtų saugiau rinktis ne testą, o skiepą. Apie tai ir pakalbėsime dabar plačiau su viena iš maitinančių mamų, Laura Galdikienė. Sveiki. Labadiena. Ir akušerių draugijos prezidente Violeta Staniulevičienė. Sveiki. Labadiena. Laura, pirmiausia, pradėkime nuo jūsų. Jūs paprastai esate kalbinama kaip ekonomistė, žinoma, ekonomistė šiuo kart kaip maitinanti mama. Ar turėjote baimių prieš apsispręsdama ar skiepytis? Na, turiu prisipažinti, kad turėjau baimių, nes vakcina nėra ištirta iki galo su maitinančiom ir nėščiosiomis. Tad tų baimių natūralu, kad buvo, nebuvo iki galo aišku, kaip tai galėtų paveikti kūdikį.
Tad natūralu, kad tų baimių buvo ir na, aš skaitiau nemažai literatūros, konsultavausi su gydytojais ir nors kai kurie gydytojai man rekomendavo dar šiek tiek palaukti, kadangi aš turiu pakankamai antikūnių, aš persirgau šią ligą dar šių metų pradžioje, matydama šiandieninius skaičius COVID susirgimų, aš visgi nusprendžiau pasiskiepyti, nes tai yra atsakinga tiek ir prieš mano šeimą, prieš mane pačią ir galų gale prieš visą visuomenę, nes tai jau yra ne vieno žmogaus, ne asmeninis klausimas, tai yra visuomenės klausimas. Tad aš manau, kad na, tų tyrimų atsiranda vis daugiau, jie rodo, kad vakcina panašu, jog yra saugi tiek motinai, tiek ir vaikui. Jie netgi patenka į antikūniai, patenka į pieną ir tokiu būdu netgi yra sukuriamas imunitetas kūdikiui. Tad, na, tai dar labiau paskatino mane pasirinkti vakcinaciją. Lietuvos akušerių ir ginekologų asociacija, taip pat ir Lietuvos akušerių draugija rekomenduoja nešiosioms ir maitinančioms moterims verčiau rinktis ne testo skiepą. Violeta, girdėjome ir Lauros baimės, kurias ji turėjo prieš apsispręsdama vis dėlto pasiskiepyti. Ar ta rekomendacija yra duodama užtikrintai, kad tiek mamai, tiek būsimam ar gimusiam kūdikiui, kuris kol kas minta mamos pienu, maitinasi mamos pienu, yra saugu? Manau, yra saugu ir ne tik, kad akušerių ginekologų draugija, ne tik akušerių asociacija, bet ir pasaulinės sveikatos organizacija rekomenduoja skiepytis ir nešiosioms, ir pagimdžiusioms, ir aišku, maitinančioms motinoms ir moterims. Saugumas pamatuotas tame, kad gimsta ir, aišku, išnešiojami sveikesni naujagimiai, bent jau COVID-19 susirgymo, jei nepastebėta motinai, tai, aišku, bus nepastebėta ir naujagimiai. Ir, žinoma, mes tikimės, kuo sveikesnės visuomenės, vadinasi, apsisaugoti turime. Kaip ir visi kiti žmonės, taip ir aš manau, kad prievartos neturėtų būti, bet rekomendacijos yra ne tik, kad mūsų visuomenėje dirbančių medikų, bet ir visos pasaulinės sveikatos organizacijos. Taigi skiepas, kaip ir ankstesni skiepai, kurie skiepijo mus dar vaikystėje, nieko blogo ne vienam nepadarė. Taip kad, manau, reakcija į bet kokį skiepijimą naujagimio, aišku, naujagimio dar kol kas šitų skiepų neskiriama, bet moterims, pagimdžiusioms moterims, maitinančioms moterims rekomendacijos yra. Būsimos mamos, maitinančios mamos paprastai yra saugesnės, nes rūpinasi tiek savimi ir ypatingai būsimų kūdikių. Violeta, ar jums yra tekę praktikoje susidurti, vėlgi žvelgiant į tuos skaičius COVID-19 apsi Violeta? Ar jums tekia yra susidurti su moterim, kurios užsikrėtė COVID-19 ir kurios atsidūrė ligoninėje dėl to? Taip, aš dirbu santaros klinikose, akušerijos ginekologijos centre, akušerijos skyriuje, akušerių, taigi tikrai teko susidurti ir su gimdančiomis moterimis sergančiomis COVID-19 ir su nėščiomis moterimis, kurioms dar iki gimdymo tolokai. Ir aišku, su pagimdžiusiomis, kurios maitina, žindo savo kūdikį, taigi maloniai niekuo negalėčiau čia pasidžiaugti. Taigi geriau nesirgti, geriau apsisaugoti ir savame suprantama, vakcina kol kas yra tik tai galimybė mums išvengti šito susirgymo. Ar buvo kilę grėsmių kūdikiui? Taip. Žinoma, visada gali kilti grėsmių kūdikiui ir yra kilę šitie naujagimiai iš karto patalpinami santaros vaikų ligoninėje ir tenai gydomi. Laura, grįžkim prie jūsų. Jūs vis dėlto nusprendėte priimti sprendimą, atsakingą sprendimą, pasiskiepyti tiek dėl savęs, tiek žvelgiant į skaičius ir vertinant situaciją visuomenėje. Natūralu, kad po vakcinų būna šalutinių reiškinių, vėlgi jūs maitinanti mama, tai reiškia, kad turite pasirūpinti kūdikiu. Ar buvo tų šalutinių reiškinių ir kaip jūs sprendėte šitą klausimą, ar maitinote tuo metu kūdikį, ką jūs darėt?
Aš, kaip ir sakau, skaičiau literatūroje, kad patariama ir toliau maitinti kūdikį. Poveikis sveikatai, na, tai savijautai, jisai buvo iš tiesų nedidelis, na, nedidelis kaulų laužimas vieną naktį, bet tikrai netoks, kad aš negalėčiau pasirūpinti kūdikiu. Tai manau, kiekvieno organizmas turbūt reaguoja individualiai ir man pasisekė, kad na, tos poveikis iš tiesų buvo toks nedidelis ir na, aš tiesiog pasidžiaugiau, kad dabar esu visiškai saugi, nes vėlgi įvairūs tyrimai rodo, kad persirgus ir pasiskiepijus imunitetas yra gerokai stipresnis. Violeta, kokios būtų rekomendacijos maitinančioms, gal čia labiau mamoms aktualiau, jeigu pasireiškia šalutiniai poveikiai, tas gali būti pakilusi temperatūra ir vėlgi grįžtam prie to, kad kūdikis ypatingai mažas, jis valgo kartais ir kas porą valandų, ką daryti? Ką daryti mamai, ar nusitraukti pieną, ar maitinti, jeigu yra karščiavimas? Rekomendacijos ir akušerių ginekologų ir akušerių paprastai yra maitinti, todėl kad temperatūra pakilusi dėl kažkokių tai priežasčių, jinai nepakyla šiaip iš karto, vadinasi, jau buvo galimas, manykime, susirgymas arba tiesiog skiepo pasiekmė iš anksto jau buvo prieš tai. Taigi maitinti reikia ir toliau, taip kaip ir maitinote, nebent pasireiškia rimtesnių simptomų. Išimtyse, kurios yra numatytos apmokestinus testą galimybių pasui, yra ir žmonės, kurie negali skiepytis dėl medicininių priežasčių. Ar yra ir kaip žinoti, tarkim, besilaukiančiai ar maitinančiai mamai, kad ji galėtų papulti ir į tą ratą žmonių, kurie na, negali skiepytis dėl medicininių priežasčių, dėl tam tikrų indikacijų? Dėl šitų visų dalykų reikėtų tartis su savo šeimos gydytoju, aiškintis su juo situacijas ir apie ligas išsiaiškinti, kurios galbūt yra lydinčios visą gyvenimą šitą nėščiąją arba būsimą gimdyvę arba tiesiog gimdančią. Taigi čia jau ne akušerių prerogatyva patarti, tiesiog moteris turi išsiaiškinti su savo šeimos gydytoju. Dėkui, tai buvo akušerių draugijos prezidentė Violeta Staniulevičienė ir maitinanti mama, žinoma, ekonomistė Laura Galdikienė. Ačiū Jums abiems labai už skirtą laiką. O dabar laidoje jau atėjo laikas socialinių tinklų apžvalgai ir kolegė Audra Vyžiūtė jau yra pasiruošusi, viską peržvelgusi ir pasiruošusi papasakoti. Suprantu, kad dominuoja Afganistanas, ar ne? Iš tiesų, taip, nėra galbūt ta labai maloni tema, kurią norėtųsi kalbėti, tačiau vis dėlto tenka pradėti nuo to. Deividas Šlekys iš Tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto rašo, žvelgdamas į visą šią situaciją, šiandien esu priverstas konstatuoti, jo karo studijos kaip disciplina patyrė stiprų smūgį ar pralaimėjimą ir laukia labai ilgą savirefleksiją. Taip pat jis rašo, kad Jungtinių valstijų prezidento Bideno sprendimas išvesti karius iš Afganistano bus ir jau yra įvardyjamas kaip didžiausia klaida ir priežastis to, ką matome šiuo metu Afganistane. Žiūrint į vaizdo medžiagą virš Jungtinių valstijų ambasados skraidantys sraigtasparniai nori, nenori, primena amerikiečių pasitraukimą iš Saigono. Ir iš tiesų tai yra viena populiariausių nuotraukų socialiniame tinkle Twitter. Na, Jungtinių valstijų administracijos atstovai tiesiog visom pastangom bando sakyti, jog čia ne Saigono situacija, jog negalima lyginti, tačiau vienu aspektu šios dvi situacijos yra analogiškos epinės Jungtinių valstijų nesėkmės. Kiek kitaip, Linas Kojala sako, skubus amerikiečių atsitraukimas pripažįstant Talibano pergalę savaime sveikintinas, Kremlyje bus kartojama tezė, kad Afganistanas patvirtina savo kaip imperijų kapinių statusą. Na ir rašoma, kokios baimės, viena iš jų, baiminamas radikalaus islamo stiprėjimo ir Afganistano virsmo teroristų užuovėje. Na ir sako, šios grėsmės lyg ir atrodo turėtų skatinti, bent jau anksčiau skatindavo Rusijos bendradarbiavimas su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis.
pozicijomis ir sako, kad bus įdomu pasižiūrėti, na, kokiųgi veiksmų imsis šios didžiosios valstybės. Komunikacijos ekspertas Andrius Baranauskas rašo, šiandien Lietuvoje visi susirūpino, kad viskas blogai. Amerika pralošė iš tikrųjų ne, demokratija pasaulyje traukiasi ir vėl ne, Rusija triumfuoja, tai jau tikrai ne. Ir kad apskritai viskas blogai ir bus dar blogiau. Na ir jis pasakoja, atsižvelgia ir tai, kad šalis didelė, rašo, kad na, jo nuomonė karo principė ten nebuvo, visi ramiai pasiėmė naują valdžią, senoji kariuomenė išsivaikščiojo, kas reiškia, kad vietiniai tą naują valdžią pripažįsta, laiko savo ir legitime, nes priešingų atveju visuomenė vis tiek priešintusi, čiagi nieko panašaus nebuvo. Tai prašo jis, aišku, šiek tiek lengvai ir ironizuoja. Liutauras Sulevičius rašo visiems šokas, bet jis labai naudingas, nes tampa akivaizdu, kad pasaulio policininkui pasitraukus iš pareigų, visa pasaulinės tvarkos iliuzija griuvo per porą savaičių. Štai taip prašo jis, na ir aišku, kaip jau ir minėjau, socialiniuose tinkluose, štai pavyzdžiui, Twitter plinta merginų, daug labai iš tiesų merginų, moterų įrašų, jos, na, sako, kad niekam nerūpi ir Afganistano žmonės, niekam nerūpi ir Afganistano moterys. Ir čia tiesiog norėčiau priminti, kad per pastaruosius 20-mečius moterys išties gavo ten, na, nemažai teisių ir dabar yra baiminamasi, kas bus Talibanui užėmus valdžią, kas atitiks joms, ar jos galės, pavyzdžiui, ir toliau mokytis, na, ar galės dirbti tam tikrus darbus, ar galės imtis dar tam tikrų kažkokių veiksmų ir laisvių, kurias buvo gavę dalyjasi žmonės. Ir su kiliminėmis nuotaikomis dalyjasi, kaip ir minėjau, štai ši nuotrauka yra turbūt bene dažniausiai besidalyjama primenama situacija su Saigonu, plinta, žinoma, grotažymė Biden disaster, tai yra, na, Bideno nelaimė, arba, na, Bidenas pats kaip nelaimė vadinamas, vaizdai plinta ir iš oro uostų, kur žmonės šokant lėktuvų bando įsikabinti į kylančius šalį paliekančius lėktuvus, bando juos įsiveržti, na, kažkaip prie jų prisikabinti, kad galėtų kažkokiu būdu pasitraukti iš šalies. Štai ir dar vienas vaizdo įrašas iš nakties, labai daug chaoso, na, garsai girdimi, žinomi įvairiausi ir ašaros, ir riksmai, ir pagalbų prašymai. Kaip jau ir minėjau, socialiniuose tinkluose yra prašoma užsienio šalių atkreipti dėmesį ir prašo ne tik, na, pavieniai žmonės, bet prašo ir įvairios organizacijos, štai pavyzdžiui, na, kino kūrėjai, kino režisieriai kreipiasi į savo bendruomenės, menininkai kreipiasi į savo bendruomenės. Panašu, kad, na, kalbėsime apie tai dar ir artimiausiamis keliomis dienomis. Ir štai šio vaizdo įrašų daug dalyjamasi lietuviškose socialiniuose tinkluose. Štai Nerijus Malikevičius rašo, kad kiekvienas karas atmintyje išlieka išskirtiniais istoriniais vaizdais ir panašu, kad šis vaizdas iš Kabulo oro uosto taps būtent tokiu. Na ir jo, kaip ir minėjau, štai Romas Sadauskas rašo, liūdniausia šių metų tarptautinė naujiena yra ne pats amerikiečių pasitraukimas iš Afganistano, na, bet būtent štai šis vaizdas, kurį, na, man tiesą pasakius sudėtingai įsivaizduoti, koks jausmas turėtų būti, na, tiems, kurie filmuoja, o ką jau bekalbėti apie tuos, kurie, na, bando bėgti paskui tą lėktuvą ir kažkokiu būdu pakilti iš, na, savo tėvynės. Tai ar reiškia, kad galimybių pasas ir skiepai jau Lietuvoje nuėjo antrą planą ir dabar mes jau truputėlį susitelkę labiau į tarptautinius įvykius ir kokias pasekmes tie įvykiai gali sukelti Lietuvoje? Nes... Taip. Šiandien vis dėlto didžioji dėmesio dalis yra Afganistane, bet vis dėlto, na, tai yra sudėtinga pakankamai tema, kurią pasisakyti iš tiesų tikrai gali ne vienas, nuo štai koronavirusas mumis yra taip ilgai, kad atrodo, kad mes visi tapome po truputį jo ekspertais. Tai štai Vaidotas Zemlys Balevičius dalyjasi atsakymais į Seimo nario Aido Gedvilo klausimus. Ir rašo, Seimo narys Aidas Gedvilas dezinformuoja Lietuvos piliečius COVID-19 vakcinos klausimais. Tai yra atvirai kenkėjiška antivalstybinė veikla ir Seimas atitinkamai tai turi įvertinti. Na ir štai, pavyzdžiui, ponas Gedvilas klausia, ar domenų mokslininkai turi skaičius, kiek pasiskiepijusių asmenų nesusirgo. Na ir štai Vaidotas Zemlys Balevičius pateikė, kad nuo vakcinos pradžios Lietuvoje bent vieną dozę gavo apie 1,5 milijono žmonių. Per tą laikotarpį užfiksuota apie 150 tūkstančių naujų COVID-19 atvejų, tai jeigu laikytume, kad visi susirgę buvo vakcinuoti, gausime, kad Lietuvoje COVID-19 nesusirgo daugiau negu milijoną žmonių. Na, bet sako, kadangi mūsų prielaida per griežta, nesusirgusių skiepytų skaičius tikrai yra didesnis. Na ir tų klausimų iš tiesų yra daugiau. Jie, kai kurie yra, na, provokuojantis, tai tiesiog, na, rekomenduoju susirasti ir iš tiesų paskaityti. Seimo narys Viktoras Fedorovas kritikuoja, iš Darbo partijos kritikuoja įsigaliojusią naują
naują tvarką. Sako, nuo šiandien vieną skiepo alternatyvą keičia kita, PGR testai mokami ir jie galios tik 48 valandas. Na, ir sako, vyriausybės tikslas 70%, o logika tikslą pateisina visos priemonės. O šiaip tai pirmadienis liūdina, Lietuva vėl grįžta prie įvairiausių apribojimų. Jam atsako kita Seimo narė Jurgita Sejoninė, kuri, na, sako, kad iš tiesų yra pakankamai daug informacijos ir jie visą tikrai galima rasti, tai reikia tiesiog, na, paieškoti. Sako, nežinau, kaip dar suprantamiau reikėtų pateikti informaciją. Na ir įsivaizdavimo pateikė ir paveiksliukė, kur vienoje pusėje dega antis ir sako, aš padariau viską, ką galėjau, o ką padarei tu. Kitoje pusėje, na, ir ten gaisro nesimato, kitoje pusėje antis vis dar dega ir sako, kad nieko neketinu daryti, viskas yra mano pasirinkimas ir ką aš norėsiu, tą ir darysiu. Na, o kalbant apie galimybių pasą, vis dėlto šiandien pradėjo kai kurie restoranai, kai kurios maitinimo įstaigos dalytis, kad jie nebepriims asmenų, kurie neturi galimybių paso. Tai štai Aidas Puklevičius rašo, labai jokingi tie susirūpinę žmonės, kurie visą mielą pirmadienį pranešinėja restoranų Facebookams, kad pas juos nebesilankys ir į tą pačią temą tinklaraštininkė Mahila. Sako, žinokit, kad jeigu jūs įvertinot kažkokią vietą neigiamai, tai nereiškia, kad žmonės į ją nebeis, o kai komentuodami persistengiate ir pripaistote apie tai, kad vietos, kuriuose neteikia maisto, blogai ne tik reikalavimas, bet ir maistas, tai pasirodote itin gudrus. Na ir dar viena žinia plinta socialiniuose tinkluose, tai kad nuo naujojo sezono turėsime ir naują laidą, Rasa ir pati bus joje, 18.30, svarbi valanda. Svarbi valanda, bet aš kažkaip apie save gal nenorėčiau čia kalbėti ir mes taip... Aš žinau, kad tu man čia staigmeną padarei dabar. Pakalbėjo už tave, tai labai kviečiu pasižiūrėti, kas laukia nuo to naujojo sezono. Kiekvieną mielą darbo dieną, 18.30, Rasa Tapinienė ir kolega Deividas Jursevičius. Deividas Jursevičius, tai su šita gražia gaida mes ir atsisveikiname šiandien ir kviečiu jūs pasimatyti rytoj antrą. Kritinis mąstymas bei patikrinti faktai. Naujosios aktualijų laidos svarbi valanda šis aplink kurią suksis pokalbiai su ekspertais, sprendimų priėmėjais, pareigūnais, politikais, verslininkais, žurnalistais iš įvykio vietos. Yra faktai ir juos sukėlusių priežasčių grandinė. Laidoje bus išskiriamos 2-3 pačios svarbiausios tos dienos pasaulio bei Lietuvos aktualijos, kurias tiesioginėje transliacijoje analizuos patyrę žurnalistai laidos vedėjai Rasa Tapinienė ir Deividas Jursevičius. Šiandien mes gyvenam didžiulio informacinio srauto metu ir tas srautas net nesiruošia mažėti ir jis tik tai didėja ir kartais išties įgauna gigantiškus mastus, kai atrodo, kad kiekvienas įvykis, kuris atsitiko čia ir dabar, yra jau labai svarbus ir būtent jis yra esminis ir jis turės lemti kitus sekančius įvykius, bet toli gražu dažnai taip nebūna. Ir tie tokie vienadieniai įvykių informacijos srautų šoktelėjimai, jie būna tokie labiau dėl formos ir nėra svarbus. Tai mūsų pagrindinis darbas ir yra, kad tuos visus informacijos srautus iš triukšmo to informacinio, kurio mes tikrai dabar pastaruoju metu patiriam labai daug, sukonkretinti, sudėti į vieną vietą, viską pateikti aiškiai, paprastai, trumpai, kiek galima vizualiau, kad būtų ne tik tai gera forma, bet ir aiškus, konkretus turinys. Anot laidos kūrėjų, pastarėjai metai LRT naujienų tarnybai buvo kupini iššūkių. Teko surengti rinkimų debatus, nemažai specialių transliacijų. Pastebėta, kad žiūrovai iš visuomeninio transliuotojo tikisi, kad būtų ne tik pateikiami faktai, bet ir platesnio požiūrio, gilesnių įžvalgų, analizės. Informacinių technologijų atsiradimas mūsų gyvenime, man atrodo, sukūrė tą tokią informacijos gausą, kurioje yra labai daug triukšmo. Labai daug netikrų naujienų ir netgi žurnalistams kartais yra iššūkis atsirinkti tai, kas yra svarbu. Tai va ta svarbi valanda ir bus skirta tai atrankai tos aktualios informacijos, akcentų sudėliojimo ir gilesnės analizės. Atrankos kriterijai bus paprasti, ko gero galima sakyti, ir konservatyvus. Stengsimės atrinkti tik tai svarbiausią informaciją, aktualią informaciją, kuri yra reikšminga mums visiems, ne tik tai tuos savo formą galbūt gražius įvykius ar tiesiog gerai atrodančius. Tai bus aktuali, konkreti informacija, kurią remdamasis tu, kaip žiūrovas arba žiūrovė, galėsi priiminėti sprendimus ir ta informacija tau turėtų padėti. Laidoje planuojama naudoti visų LRT platformų kuriamą turinį, medžiagą iš kitų LRT televizijos naujienų laidų, LRT radio portalo, taip pat ir socialinių tinklų. Taip pat bus pristatomos ir kitos dienos naujienos. Reikia konkretumo. Liko kelios minutės.
konkretumo. Svarbi valanda nuo rugpjūčio 30 dienos darbo dienomis 18.30 per LRT televiziją. Traviata, romantizmas. Na, man, kaip žinot, visai